augalų augančių ant palangės vaistinėje sėklos. Jei būtų toks veidrodis, kuris atspindėjo tik tave, mane ir pražydusią vyšnę, jeigu būtų toks veidrodis, į kurį įbrido vienas vienintelis, tylos lapyje skabantis elnias, diena sutrintų ir kiltų dulkių audra, mums graužtų akis, dusdami sukvepuotume veidrodžius, dangstytume burnas puikių ornamentų skaromis nuo atspindžio dulkių, galo, pribirėję, apsimestume dailiais smėlio laikrodžiais, kuriuos nežinia kartais apverčia, kuriais apiplyšusiam laikui į delną bėgam lietai atspindžiais, ir daugiau gatvė į burną nesidėtų šios vaistinės ir neįspjautų kauliuko, besisukančios apvalios sėklos, dykumos, kurioje nėra nieko, išskyrus vijoklio šešėlį.